Labadiena, mano vardas yra Nerijus, aš esu ekonomikos ir verslumo mokytojas. Šiandienos tema – infliacija ir jos priežastis, tad tikslas supažindinti su infliacijos objektu ir jos priežastimis. Na ir aš trumpai papasakosiu apie infliacijos procesą, jo poveikį pinigų vertei, taipogi apibūdinsiu priežastis, kurios sukelia infliaciją, infliacijos rūšis, tipus, išvardinsiu neigiamus ir teigiamus padarinius, bei apžvelgsime infliacijai priešingą procesą, tai yra defliacija. Pirmiausiai, kas yra infliacija? Ekonomistai sako, kad infliacija yra vadinamas bendro kainų lygio kilimas, dėl kurio krinta piniginio vieneto perkamoji gale. Jeigu kalbėtume paprasčiau, tai infliacija yra toks reiškinys, kada rinkoje atsiranda daugiau pinigų, negu yra prekių. Reiškia, prekių yra mažiau, negu yra pinigų. Tai yra viena šiuolaikinių makroekonomikos problemų. Ir tas kainų pakilimas, kainų augimas ir nulemia pinigų nuvertėjimą. Pagal infliacijos mastą arba intensyvumą yra išskiriama šliaužiančioji, šaliuojančioji infliacija bei hiperinfliacija. Šitos trys rūšis, šie trys tipai yra dažnai pasitaikantis mūsų gyvenime. Šliaužiančioji infliacija yra tokia, kai kainos kyla lietai, beveik nepastebimai ir nuolat. Ja dar vadinas slenkančiąja, lietąja, saikingąja infliacija. Paprastai trunka ilgai ir jos kainų lygio kilimas šliaužiančiosios infliacijos metu gali siekti iki 7%, pastaraisiais metais siekia iki 3%. Na, tuo atveju perkamoji galia iš esmės nepakinta ir tiek vartotojai, tiek gamintojai jos nelabai pastebi. Kalbant apie šuoliuojančią infliaciją, ji šuoliuoja šuoliais. Jos metinis pakilimas, kainų lygio pakilimas gali būti iki 30%. Tai pakankamai dideli tempai ir jie parodo tendenciją dar labiau didėti. Ko ne didžiausia žala ekonomikai ir pasauliui daro hiperinfliacija. Tai tokia infliacija, kai jos procentinis pakilimas paprastai viršyje 1000% per metus. Jeigu kalbėtume apie Lietuvą, Lietuvai atkūrus nepriklausomybę 1991 metais, infliacija buvo beveik 400%, 92-aisiais jau virš 1100% per metus. Na, o 93-aisiais šiek tiek stabilizavosi ir nebesiekė 200%. Šis reiškinys pirmiausiai atsirado pasaulyje Jungtinėse Amerikos valstijose didžiosios depresijos metu, kuri vyko 1929-33 metais po beveik 9 metus trukusio ekonomikos augimo, kuomet sprogo ekonominis investicinis burbulas, vadinama Wall Street'o krize, kai didelis tam tikro turto kainos didėjimas buvo laikomas visą laik besitęsiančiu procesu ir jisai sukūrė tokį tolesnio didėjimo lūkesčius. Na ir galiausiai burbului sprogus Jungtinės Amerikos valstijos ir kitos šalys susidūrė su iš tikrųjų sudėtinga situacija, kas padarė didelę žalą tų šalių ūkiams. Na ir ypatinga buvo ir Vengrijos istorija po antro pasaulinio karo, kai infliacijos lygis kas mėnesį pakildavo daugiau nei 20%. Be abejo, infliacija pridaro daug negerų pasekmių, tai pirmiausiai krinta perkamoji galia, žmonės, vartotojai nustoja pirkti, jie nežino
ateities, nežino situacijos, kokia bus vėliau. Tas pats ir su gamintojais. Gamintojams tampa sunkiau parduoti. Nuvertėja indėliai, nuvertėja santaupos, skatinamas ir taupumas, nes žmonės tikisi, kad infliacija nebeaugs ir taupo pinigus juodai dienai. Na, bet infliacijos laikotarpiu yra ir laiminčių. Dažniausiai tai laimi skolininkai, tie žmonės, kurie turi paskolų, nes jiems reikia grąžinti tą pačią pinigų sumą, kokią jie buvo pasiskolinę, o ne neįskaitant nuvertėjimo, neįskaitant nuvertės. Vienas rodiklis defliacija, kuris yra priešingas infliacijai, daugeliu atrodo labai patrauklus, nes tai yra bendras kainų lygio mažėjimas. Tačiau vėlgi, jis galbūt atrodo patrauklus trumpuoju laikotarpiu, nes mažėjant kainoms, kainų lygių traukantis, gamintojai pradeda mažiau gaminti, jie pradeda atleisti darbuotojus arba mažinti darbo užmokestį, nebeužsakyti tam tikrų prekių ar paslaugų. Todėl šitas ratas labai greitai apsisuka ir namų ūkiai tai pajunta. Tam, kad šitie du rodikliai, infliacija ir defliacija, būtų kontroliuojami, būtų prižiūrimi, padeda Europos centrinis bankas, jeigu mes kalbėtume apie eurozonos valstybės, ir nacionaliniai šalių narių bankai. Tad šį kartą bus tiek. Dėkoju už dėmesį ir iki susitikimo.